Sveiki, laikas žvejoti žiūrovai. Parodysiu, kaip susiriša pati paprasčiausia karpinė sistemėlė, turbūt dažniausiai naudojama karpininkų tarpe, su PVA kojinėmis ir panašiai. Taigi pradėkime. Reikės litkoro su gale greito fiksavimo pavadėliui. Jungtimi. Tada svarelio pačios sistemėlės pagrindas, apsauginė tubelė, kad neužsimestų valas per pavadėlis per pagrindinį valą ir pačio pavadėlio. Taigi galim pradėti. Siemam ir išsardom štai šį daiktą. Nuimam gumelę. Nuimam stabdį. Su tuo stabdžiu fiksuojama, kad sistemėlė nevaikščiotų ant litkoro. Taigi, siemam adatą, veriam keurį ir užsiveriam ant litkoro. Štai tai. Tada iškart galim užsiverti štai šią gumelę. Štai taip. Užsiveriam. Ir viską nustumam į galą. Taip. Ir dabar šį suktuką įtraukiam į šią plasmasinę dalį. Štai taip. Viskas suvažiavo. Gražu. Ir galima užfiksuoti, kad nevaikščiotų. Bet šiaip to daryti nepatarčiau, kad užkibų žuvis galėtų. Vienu žodžiu, jeigu jum nutrūksta, kad galėtų pabėgti nuo štai tokio švino. Tiesiog švinas išvažiuos, liks tik tai pavadėlis karpio burnoje. Taigi tęsim. Pasiemam karpinį šviną. Užmaunam per štai šį. Taip, ir užstumam gumelę, kad švinas nenukristų. Tai atrodytų štai taip. Tada imam kad neužsimetinėtų valas apsauginę gumelę. Ir prasiveriam su adata keurį. Štai taip. Užsidedam ant pavadėlio. Ir užstumam. Taip. Dabar. Prasiskaičiam kilputę, užkabiname ant greito fiksavimo jungties ir gumelę užstumam ant pačios jungties. Štai ir mūsų sistemėlė.